Negali būti, Ugnė grįžo į YouTube. Wow. Tai va, nors keliavau vasarą, prisiruošiau sumontuoti šitą video apie vasaros kelionę į Nikaragvą tik dabar. Atsiprašau, žinau, kad praėjo daug laiko, taip, bet ką padarysi tik dabar, kadangi esu pakankamai depresyvi žiemą ir daugiau neturiu ką veikti, tai dabar galiu jum sumontuoti šį nuostabų video. Šiaip negaliu pakęsti, kai youtuberiai po 50 minučių daro intro ir pasakoja, nežinau, tiesiog šneka apie random dalykus, tai aš to nedarysiu ir mes keliaujame iškart prie to fakto, kodėl aš iš vis pasirinkau keliauti į Nikaragvą, nes daugumai žmonių, kai aš pasakiau, kad aš keliauju į Nikaragvą, jiem buvo toks, ką? Į Nikaragvą? Tu gal neradai daugiau kitų šalių? Tai jeigu jūs nežinote šio fakto, tai Nikaragva yra antra skurdžiausia šalis visoje Pietų ir Šiaurės Amerikoje ir aš pasirinkau ten keliauti. Tai kodėl? Atsakymas labai paprastas, kadangi mano tolimesnė kelionė buvo į Peru ir Boliviją ir tos kelionės vasaros metu yra šaltosios kelionės, aš ieškojau kažkokios vienos šalies, kuri galvojau, kad bus pigi, Nikaragvos kelionė buvo žiauriai brangi, bet čia po to apie tai pašnekėsim. Ir tiesiog norėjau, kad kažkokios šalies, kur būtų šilta ir būtų galima surfinti, tai būtent realiai tik dėl to ir pasirinkau Nikaragvą ir galiu tik tai užbėgti įvykiams už akių ir pasakyti, kad iki pat dabar Nikaragva yra tikriausiai antroje vietoje po Indonezijos iš visų mano mėgstamiausių kelionių. Viskas mano intro baigėsi ir mes galime keliauti prie visos esminės kelionės, ką jums reikia žinoti, jeigu jūs norite keliauti į Nikaragvą. Tai pirmiausia, jūs atskrendate į Managvos miestą, į Managvos oro uostą ir čia jau priklauso, kaip jūs norite keliauti, bet aš pasirinkau keliauti tiesiai į Leono miestą, nes jis yra toliausiai nuo visų kitų miestų. Ir ten pradėti su ekstremaliausia veikla, tai yra nučiuožimų nuo aktyvaus Cerro Negro ugnikalnio. Ko aš nesitikėjau iškart iš Nikaragvos, kad, aš atskridau pakankamai vėlai naktį, taigi aš turėjau privatų nuvežimą iš Managvos oro uosto tiesiai į Leono miestą, kas užtruko apie 2 valandas ir man toks privatus nuvežimas kainavo $100. Ne, gal $100, bet pakankamai brangiai. Bet kadangi aš atkeliavau naktį, tai tikrai nenorėjau rizikuoti su taksi, plus nežinau nei šalies, nei miesto, tai galvoju gerai surizikuosi. Kitas dalykas, galima keliauti Nikaragvoje su tokiais chicken busais, bet jie neturi nei tvarkaraščio, nei, nieks nežino, kaip jais keliauti, bet esmė, kad tenai kelionė gali kainuoti po $1, bet turėsi ten, sėdėti, gulėti ant lubų būt, nes jie visą laiką būna prikimšti. Ir aišku, ten nėra kondicionieriaus ir Nikaragvai buvo apie 30 laipsnių, tai galite įsivaizduoti, kad tokiai princesiai kaip man, ir juokauju ir nejuokauju, toks keliavimo būdas, sakykim, ne man. Tai tikriausiai esminis dalykas, ką reikėtų pasakyti, kad anksčiau Leono miestas buvo visai kitoje vietoje prie Managvos ežero ir tokio Momotombo ugnikalnio, bet kadangi toje teritorijoje buvo itin dažni ugnikalnio išsiveržimai ir miestas buvo tiesiog realiai po truputėlį laidojamas po pelenais, taip pat žemės drebėjimai, Leono miestas per laiką persikėlė į visai kitą vietą, kur jis ir yra dabar, bet esmė ta, kad net ir dabartinis Leono miestas yra tokiam kaip vulkanų koridoriuje, nes aplink šį miestą yra net 9 vulkanai. Ar jūs įsivaizduojate 9? Ir ant vieno iš jų, ant pačio jauniausio ir pačio aktyviausio šiuo metu, aš ir važiavau su ta lenta žemyn nuo aktyviausio ir jauniausio ugnikalnio Nikaragvoje. Tai net ir dabartinėje Leono miestoje dabar pasitaiko drebėjimai, žemės drebėjimai ir vulkaniniai išsiveržimai. Tai dabar, kai buvau šiame nuostabiame mieste Leono, tai galima, kaip ir gidas sakė, galima pamatyti, kad beveik visi namai yra 1 aukšto, maksimaliai 2 aukštų, nes taip yra didesnė tikimybė, kad jie išgyvens žemės drebėjimą.
Pirmą dieną Leono mieste praleidau visiškai ramiai, tiesiog norėjau labiau susipažinti su tuo, kaip čia viskas vyksta ir pamatyti, kaip gyvena vietiniai ir apskritai kaip verda gyvenimas. Taip pat pačią pirmąją dieną nusprendžiau pasimti nemokamą vaikščiojimo turą su gidu, kad man tiesiog papasakotų šiek tiek daugiau apie Nikaragvos istoriją ir galėčiau paklausinėti jo klausimų apie tai, kur geriausiai valgyti, kur į kurias gatves geriau neiti, ar saugu ir panašiai. Pats miestas nėra labai didelis, taigi ir neturi labai išskirtinių veiklų, tačiau tikrai rekomenduočiau užsukti į Baltąją Leono katedrą, nuo kurios galite matyti ir tą legendinį Momotombo ugnikalnį, kuris kažkada užliejo visą senąjį Leono miestą. Nesu tikra, kuris tiksliai iš šių yra Momotombo, bet galiu pasakyti tik tiek, kad jis iki pat šiandien vis dar yra aktyvus. Antrą dieną Nikaragvoje ir šiuo metu esu Leono mieste. Ir noriu jums šiek tiek papasakoti ne tik apie šį miestą, bet ir apie šiaip visą Nikaragvos istoriją, kad geriau suprastumėt, kodėl šita šalis yra tokia, kokia jinai dabar yra. Pradėkime nuo to, kad ši šalis buvo okupuota labai ilgą laiką ispanų, beveik iš karto po to, kai jie išsilaisvino iš ispanų okupacijos, juos okupavo amerikiečiai, dėl ko jie iki pat dabar labai nemėgsta amerikiečių. Ir netgi išsilaisvinus po amerikiečių, šią šalį paskui sekė kitos problemos, tokios kaip tsunamiai, žemės drebėjimai, ugnikalnių išsiveržimai ir uraganai netgi. Tai šiaip nežinau iš tų dalyko, bet tai gan blogas dalykas, kad Nikaragva yra Irano, Rusijos, Šiaurės Korėjos pusėje, kas yra tikrai labai negerai, ypač dabartiniais laikais, bet kaip ir šnekėjau su gidu, tai jie tiesiog, jis sakė choose your poison, tai buvo arba amerikiečiai, kurie jau buvo okupavę šalį ir jie buvo išsilaisvinę iš tos šalies, bet tada buvo tiesiog per daug skurdus ir jiem reikėjo kažkokios paramos iš kitų šalių ir tada atsirado Kinija, Rusija, Šiaurės Korėja. Šios šalis padėjo Nikaragvai, kai jai reikėjo paskolų, kai reikėjo statyti kažkokius naujus kelius ir taip toliau ir panašiai. Ir pavyzdžiui, ką dar sužinau, man labai nustebino, kad šiuo metu Nikaragvos vyrai yra išsiųsti į Rusiją ir ten jie gauna karinį parengimą, kurio negali gauti čia. Tai čia jeigu labai super trumpai, jeigu pavyks dar per visą video pasitengsiu kažkaip išsiplėsti ir papasakoti daugiau, bet esmė tokia, kad vien tas dalykas, kad Nikaragva yra labai aktyvioje seisminėje zonoje ir kad čia pastoviai vyksta kažkokie tokie dalykai, kurie alina tą šalį, vien tai apsunkina viską. Na gerai, užteks šitų visų istorinių faktų, dabar keliaujame prie įdomesnės dalies, tai yra nusileidimo, o tiksliau nučiuožimo nuo aktyviausio ugnikalnio Centrinėje Amerikoje, Cerro Negro. Čia tikriausiai reikėtų paminėti tokį vieną prancūzą, kuris 2002 metais bandė kažką savo įrodyti ir tiesiog nulėkė nuo šio ugnikalnio su motoriniu dviračiu ir pasiekė net 172 km/h greitį, o krisdamas, žinoma, susilaužė beveik viską. Tai pasižiūrėjau šitą video, iškart žinau, kad viso to nusileidimo metu aš bandysiu stabdyti, nes tai yra tik antroji mano kelionės diena ir aš nenoriu jokių nemalonumų. Būdama Leono mieste apsistojau tikriausiai populiariausiame backpackerių hostelyje, tai yra Bigfoot Hostel, ir per jį būtent ir užsakinėjau šį ugnikalnio turą. Pusės dienos turas kainavo $35, tai yra su vienu nusileidimu, bet žinau, kad jie taip pat siūlo ir 2 nusileidimų turą, kai galėtumėt nusileisti vieną kartą iš ryto, tada šiek tiek palaukti, papietauti ir laukti antros grupės ir su jie leisti antrą kartą. Ir tai kainuotų apie $50. Kelionė autobusu nuo Leono miesto iki pačio ugnikalnio užtruko apie valandą, tada galėjome išsimti jau savo lentas ir pasiruošti haikui, kuris irgi truko apie valandą. Nors ir esu sportiška mergina, nesitikėjau, kad tos lentos bus tokios sunkios, bet čia jie turėjo pagalbą, tai tokius nešiukus, kurie už papildomą mokestį, dabar neprisimenu kiek, bet už papildomą mokestį sutiko panešti jūsų lentas, tai turiu prisipažinti, kad pradžioj dar bandžiau nešti pati, bet paskui tiesiog sumokėjau gal $5 ir jie tą lentą nešė už mane. Haikas nebuvo sudėtingas, gal tiesiog buvo sudėtinga dėl to, nes buvo labai karšta, bet vaizdai, žinau, kad kamera tikrai to neperteikė, bet vien tas kontrastas žalumos ir juodų akmenų buvo tikrai labai įspūdingas.
Šis ugnikalnis yra vadinamas vienu aktyviausių ir jauniausių ne veltui. Jis susiformavo tik 1850 metais ir nuo to laiko jau spėjo išsiveržti daugiau nei 23 kartus. Visa šita juoduma, kurią matote, yra bazaltiniai vulkaniniai pelenai ir juodi lavos akmenukai. Palipėjus aukščiau puikiai matosi, kaip toli buvo išsiliejusi lava per vieną išsiveržimų, tai kai apie tai susimastai pasidaro tikrai gan baisu. Na, bet paskutinysis išsiveržimas buvo 1999 metais, taigi tikėkime, kad viskas bus gerai. Na ir čia atėjo ta akimirka, kai mes priėjome kraštą ir pagaliau supratome, ant kiek status ir nelygus yra šis ugnikalnis ir tada tikrai pasidarė baisu. Žinot, kada pasidarė dar baisiau, kai mūsų gidas liepė paliesti žemę ir palietų žemę tu galėjai jausti net ne šilumą, o karštį ir tik tada tu galėjai suvokti, ant kiek tai yra tikriausiai, kad pavojinga, nes tu stovi ant aktyvaus kažkur giliai viduje verdančio ugnikalnio. Na, čia mes jau rengiamės ir ruošiamės instruktažui. The most important rule when sliding down is that you always pull hard these ropes, for fast or for slow. If your body's going to the right and your body's going to the left, then you're gonna push yourself back. You take this one and you push yourself back, and you lift this one. Šiuo momentu tikrai buvau išsigandus, nes ugnikalnis buvo tikrai žiauriai status, nežinau ar matosi šitame video ir aš keletą kartų apgalvojau faktą, kad tai mano antra diena ir jeigu susižalosiu, tai man šakės, bet here we go, pažiūrėkit, kaip lekiu nuo šito kalno. Nusileidimas truko gal pusę minutės, tai kadangi stresavau, tai stabdžiau tiek su kojom, tiek su rankom, nes tiesiog labai nenorėjau susižaloti ir visą tą leidimąs realiai stresavau. Nusileidę visi dalinamės patirtimi, tai kaip ir visi tą patį paminėjo, kad šiaip buvo žiauriai sudėtinga stabdyti, nes ugnikalnis žiauriai status ir jeigu tu jau nors kiek įsibėgėjai, viskas. Jau stabdymų ten be šansų. Tai va, sulaukėm visų čiuožiančių, susipakavom savo lentas ir grįžom atgal į autobusą, kur mūsų laukia gėrimai ir mini vakarėlis. Dėl autorinių teisių negaliu leisti šio video su garsu, bet patikėkit, kad šitam autobuse buvo viena geriausių muzikų ir tikrai labai smagus vakarėlis. Tada atvykę į stovyklavietę tiesiog kepėme zefyrus ant laužo, žaidėme žaidimus ir turėjome greičiausiai nuo ugnikalnio nusileidusio žmogaus apdovanojimus. Ir tai buvo vaikinas iš Anglijos, kuris nuo Cerro Negro ugnikalnio nusileido 76 km/h greičiu. Ar man patiko šitas experiences? Taip, tikriausiai, bet aš taip stresavau, aš girdėjau tiek visokių istorijų apie tai, kaip žmonės susilaužo ranką koją ir čia buvo realiai mano pati pirma savaitė mano kelionės, dėl to aš buvau žiauriame strese. Ir nelabai galėjau pasimėgauti tuo pačiu čiuožimu žemyn, dėl to, kad tiesiog galvau, kaip kažko nesulaužyti. Ir aš iš esmės visą laiką įdėjus kulnus, visą laiką stabdžiau. Ir vis tiek žiauriai, tikrai pakankamai greitai slydau. Tai aš nežinau, kaip tie žmonės, tie žmonės tikriausiai, kurie iš vis nestabdė, tai tie kažką ir susilaužė, bet sakau, netgi visą laiką beveik stabdydama, aš slydau žiauriai greitai. Tai gal net būtų visai geresnis variantas, nežinau, pasirinkti šitą pramogą, kur galima pasirinkti ir ryte, ir vakare, kad tu turi 2 nučiuožimus, nes tada per pirmą nučiuožimą tu supranti plius minus, kaip tai vyksta, ir per antrą gal tu gali pasimėgauti, bet kadangi aš turėjau tik vieną, tai man jis toks buvo prabėgo ir aš tokia, wow. Toliau šnekame apie miestą, kurį norėjau aplankyti, bet neaplankiau, ir tai yra Granada. Man tiesiog neužteko laiko, plus aš labai norėjau aplankyti jį dėl vieno labai garsaus vakarėlio, kuris vyksta būtent penktadieniais, o man nepavyko ten nuvykti penktadienį, dėl to ir kažkaip pakeičiau savo planus. Ką reikėtų žinoti apie tą vakarėlį, tai labai išskirtinis, kiek žinau, techno, bet nebūtinai, bet kas yra tokio įdomaus apie tą vakarėlį, kad jis yra iš esmės namelyje medyje. Nežinau, pats hostelis yra kaip didelis namas medyje ir dėl to visi ten važiuoja, nes yra labai išskirtinė aplinka. Visas tas vakarėlis vyksta tiesiog medžių viršūnėse, labai gražus vaizdai, gera muzika ir jo, tai dėl to norėjau ten nuvykti. Kodėl dar visai persigalvau, nes daug kas buvo Granadoje ir sakė man, kad
nesijautė labai saugiai, netgi ne solo keliautojai. Tai dėl to dar kartą persvarščiau visą tą važiavimą į Granadą ir nusprendžiau, kad iš Leono keliausiu ne į Granadą, kas būtų užtrukę apie 2 valandas, bet keliausiu tiesiai į Ometepe salą. Tai jo, kelionė žymiai ilgesnė, nuo Leono iki Ometepės yra 4 valandos. Tai aš pasirinkau keliauti su privačiu transportu. Labai gerą dalyką iš tikrųjų atradau per Big Food hostelį, kuriam apsistojau Leone, tai kad jie siūlo pervežimus visoje Nikaragvoje ir netgi siūlo pervežimus iš Nikaragvos į Kostariką ir net dar daugiau gretimų šalių. Tai pavyzdžiui, man tas pervežimas iš Leono tiesiai į Ometepę kainavo tik 35 eurus. Tai buvo tiesiog mikriukas su kondicionierium, patogu, nereikia niekur keisti autobusų, jaudintis, viskas pagal tvarkaraštį, tai man tikrai pasiteisino. Kitu atveju, aišku, kad galėjau keliauti žymiai pigiau. Tai kaip ir sakiau, su chicken busais, ten, nežinau, ta kelionė galėjo kainuoti apie $1, gal 2, bet vėlgi yra tas dalykas, kaip ir sakiau, jie neturi tvarkaraščio, neturi kondicionieriaus, ir iš vis ten nelabai aišku, kaip su jais keliauti, plus nežinant ispanų kalbos. Tai tik dar norėjau priminti, kad iš visų mano kelionių galite rasti specialiai sukurtus savarankiško keliavimo gidus ir juos galite rasti mano elektroninėje svetainėje www.spalvotampasauliui.lt. Taip pat ten galite rasti naudingų blogo įrašų apie, nežinau, saugumo taisyklės, apie solo keliavimo kažkokius ypatumus ir šiaip apie viską, ką reikia žinoti ne tik solo keliautojams, bet ir apskritai visiems keliautojams, kurie mėgsta savo keliones planuoti savarankiškai. Tai čia tik trumpas intarpas, o dabar keliaujame toliau iš Leono į Ometepės salą. Tai čia dar trumpai norėjau patikslinti, kad nuvežimas iš Leono miesto buvo ne iki pat Ometepės salos, bet iki St. George uosto. Pačiame uoste galite nusipirkti bilietus, kurie turėtų kainuoti $2 ir taip pat galite nusipirkti iš anksto jau pervežimą pačioje Ometepės saloje nuo uosto iki jūsų viešbučio. Pačiame uoste galite būti labai lengvai nuskeminti, kaip atsitiko ir man, nes iš tikrųjų bilietas turi kainuoti $2, o aš sumokėjau 15. Nes kai tik atvykstate į uostą, visi pradeda rėkti tickets, veda prie vienos būdelės, prie kitos ir galiausiai jūs sumokate 15, nors tiesiog reikėjo patiems eiti, nieko neklausyti ir mokėti tuos $2. Žodžiu, aš 10 eurų nusipirkau shuttle nuvežimą, tokiam mikriuke. Tai manau, kad geras pasirinkimas, jeigu vieni keliaujat, o šiaip jeigu ne vieni keliaujat, tai tikrai galima susimesti taksą su kažkuo. Bet neužmirškime, kad mane nuskemino dėl bilietų. Nes bilietas į Ometepę turėjo kainuoti apie $2. Aš sumokėjau 15. Oh well. Nesijaudinkite net jei neužsisakėte nuvežimo iš anksto, nes atvykus į Ometepės salą čia jūsų lauks milijonai žmonių, kurie visi rėks taksi ir jūs tikrai kažką atrasite. Kelionė keltu užtruko kiek daugiau nei 1 valanda, o dabar transportas nuo uosto iki mano pasirinkto viešbučio taip pat užtruks apie 1 valandą. Tai pašnekėkime apie pačią Ometepės salą ir kuom ji yra tokia ypatinga. Tai pirmiausiai keistas ir įdomus faktas tai, kad Ometepės sala yra ežere, bet milžiniškame ežere. Ta prasme, jūs net neįsivaizduot, kokio dydžio yra tas ežeras. Ir iš esmės Ome reiškia 2, o Tepe reiškia kalnai, taigi jau galite suprasti, kad ši sala yra sudaryta iš 2 vulkanų. Vienas iš jų yra aktyvus, o kitas jau nebe. Dar vienas labai įdomus faktas, kad 1522 metais, kai ispanų konkistadorai keliavo iš Karibų jūros per San Juano ežerą ir įplaukė į Ometepės ežerą, jie iš tikrųjų galvojo, kad jie įplaukė į kažkokią naujai atrastą jūrą su nauja sala ar netgi nauja šalimi. Nesgi vėl, Ometepės ežeras buvo toks didelis ir banguotas ir vėjuotas, kad jie tikrai galvojo, kad jie atrado naują jūrą. Ometepės sala netgi turi savo atskirą mikroklimatą, taigi nenustebkite, kad net jei visoje Nikaragvoje yra šilta ir saulėta, pačioje Ometepėje gali būti žymiai vėsiau ir drėgniau. Kadangi pati sala yra gan atoki, laukinė ir mažiau urbanizuota, ji veikia kaip rezervatas. Saloje jūs sups mažai paliesta gamta bei daug laukinių gyvūnų, kuriuos galėsite pamatyti visai iš arti. Svarbu paminėti tai, kad sala nėra pritaikyta vaikščiojimui, taigi protingiausia būtų tiesiog uoste
išsinuomoti motorolerį 3 ar 4 dienom, kad viską galėtumėt pasiekti patys. Nors ir eismas saloje nėra intensyvus, aš kažkaip pabūgau išsinuomoti motorolerį, bet tikrai labai laisvai radau draugų, kurie sutiko visai mielai mane pavežioti po Ometepės salą. Na štai aš ir atvykau į visų labai išgirtą viešbutį El Pital. Taigi apsižiūrėkime aplinkui. Šis viešbutis yra įsikūręs džiunglių apsuptyje, bet tuo pačiu ir ant ežero kranto, tai sakyčiau tobula lokacija. Už lovą bendrabutinio tipo kambaryje aš sumokėjau $11, bet nesijaudinkite, jie turi ir privačių kambarių, privačių namelių, ar net galimybę apsistoti šiame sename autobuse, kurį matote po dešinę. Viešbučio komentarų skiltyje mačiau labai daug neigiamų komentarų apie tai, kad viešbučio teritorijoje buvo labai daug vabzdžių, driežų, voragyvių ir kitų vabaliukų, kas tikrai erzino tam tikrus viešbučio lankytojus, bet aš manau, kad jūs turėtumėte savaime suprasti tai, kad šis viešbutis yra tiesiog laukinėje gamtoje, džiunglėse, nuostabioje vietoje, taigi nuo to čia tikrai neapsisaugos. Šiame viešbutyje kiekvieną dieną nemokamai vykdavo jogos užsiėmimai, o viešbučio restorane galėdavote rasti nerealiausią patį skaniausią augalinės kilmės maistą. Viešbutis garsėja ir tuo, kad turi savo teritorijoje nedidelę kakavos plantaciją, taigi jie rengia kakavos ceremonijas, taip pat šokolado gaminimo dirbtuves ir visi čia gaminami desertai yra iš jų teritorijoje užaugintos kakavos. Beveik visi prieš tai man sutikti žmonės sakė, kad būtent šioje vietoje ragavo skaniausią gyvenime kavą, kakavą bei desertus ir nors aš galvau, kad jie perdeda, bet dėja, šioje vietoje ragavau tikrai skaniausią maistą ir skaniausius gėrimus. Tai pirmą dieną taip ir praleidau visiškai ramiai, o antrą dieną susiradau draugų savo hostelyje ir mes visi keliavome į haiką iki Krioklio. Čia mano nedidelis patarimas, nežinau, ar jūs taip darot, galite pakomentuoti komentaruose, bet aš kiekvieną kartą, kai nuomojamės kažkokią transporto priemonę, visą laiką kruopščiai viską nufilmuoju, kad paskui ją atiduodant nuomotojui nekiltų noras prisikabinti dėl tam tikrų apdraskymų ar kitų pažeidimų. Jeigu planuotumėte aplankyti tą patį Krioklį, labai rekomenduočiau tai vienai dienai išsinuomoti ne motorolerį, o keturratį, nes turint keturratį iki tam tikros vietos buvo galima davažiuoti būtent su juo. Atkarpą nuo motorolerių aikštelės iki Krioklio įveikėme maždaug per 2 valandas, tikrai nesakyčiau, kad haikas buvo labai sudėtingas, tačiau viena atkarpa buvo per vandenį ir slidžius akmenis, tai net negalėjau filmuoti, nes buvo tikrai gan sunku. Mums labai pasisekė iš gan arti pamatyti stūgaujančias beždžiones, tai buvau tikrai gan laiminga, o vienintelis dalykas, kas vargino, tai milžiniškas karštis. Viso haiko metu paslapčia tikėjomės, kad pavyks išsimaudyti prie Krioklio, bet šis Krioklys yra labiau pažiūrėjimui nei maudynėms. Žygis atgal truko perpus trumpiau, tai apie valandą ir štai mes jau galėjome keliauti į vieną gražiausių saulėlydžių vietų Ometepėje. Taip, šioje saloje tikrai nerasite daug aktyvios veiklos, bet tik atvykus supratau, kodėl žmonės norėjo pabūti čia vos kelias dienas, pasilieka ilgiau nei savaitei. Tiesiog ši vieta turi kažkokį magišką ramybės jausmą, kuris tiesiog užburia. Kiekvieną vakarą prie šios pakrantės susirenka didžioji dalis turistų ir vietinių, nes būtent iš čia galite matyti vieną gražiausių saulėlydžių visoje Nikaragvoje. Tai būtent taip ramiai ir užsibaigė antroji diena Ometepės saloje. Na ką, nauja diena, nauja kelionė ir šiandien mes keliaujame į natūralių šaltinių baseiną. Nors yra aplink Ometepės salą esančiame ežere maudytis yra ganėtinai sunku, bet turiu paminėti vieną labai įdomų dalyką, kad tame ežere galima rasti bull sharks. Tikrai negalėjau patikėti savo ausimis, kai išgirdau šį faktą, bet pasirodo, kad bull sharks yra vieni iš nedaugelio ryklių, kurie yra prisitaikę gyventi tiek gėlame vandenyje, tiek sūriame. Šie rykliai taip pat kaip ir kažkada ispanų konkistadorai tiesiog išplaukė iš Karibų jūros į San Juano upę ir taip atsidūrė Ometepės salos ežere, kuriame ir užsiliko. Na,
Bet užteks apie reiklius, nes mes jau atvykome į Ojo de Agua rezervatą ir pasižiūrėkime, kągi čia galima nuveikti. Taigi, pirmiausia, esminė informacija. Bilietas į šį parką kainuoja 10 eurų, bet taip pat į šį bilietą įeina ir vienas gėrimas arba vienas kažkoks užkandis iš kavinės. Laikas nėra ribojamas, taigi galite čia praleisti kad ir visą dieną. Bet kiek mes pastebėjome, žmonės maždaug pabūna čia apie 2 valandas ir tada keliauja toliau. Teritorija yra gan didelė ir joje yra 2 baseinai. Vienas gilesnis ir didesnis ir kitas mažesnis ir seklesnis skirtas vaikams. Nesiūlyčiau keliauti čia savaitgaliais arba šventinėmis dienomis, nes girdėjau, kad ši vieta būna perpildyta ne tik turistų, bet ir vietinių. Na ir žinoma, pagrindinė veikla, dėl kurios čia visi važiuoja, tai yra šokinėjimas į vandenį su virve. Tikrai labai smagiai praleidome čia porą valandų, tai jeigu netyčia būsite Ometepėje, tikrai rekomenduočiau šią vietą ir jums. Antra dienos veikla – kajakų turas. Taigi grįžtame į tą pačią vietą, kur vakar palydėjome saulę ir šiandien iš ten turėsime 2-4 valandų turą po Mekongo tipo upes ir lagūnas. Jei norite tiesiog pasiplaukyti po ežerą, rekomenduočiau tiesiog išsinuomoti kajaką už 5 ar 10 eurų per valandą ir tiesiog pasiplaukite aplinkui. Tačiau jeigu tikrai norite pamatyti visus tuos išskirtinius gyvūnus ir sužinoti daugiau apie pačią gyvūniją ir augmeniją, tikrai labai rekomenduočiau turą su gidu. Mūsų turas su gidu truko 2 valandas ir mes kiekvienas sumokėjome apie $20. Čia aukštai medžių viršūnėse mums ir vėl pasisekė pamatyti howler monkeys, o taip pat ir mažasias kapučino beždžionėles. Dar ir dėl to rekomenduoju gidą, nes daug ko mes patys nesugebėjome pastebėti ir tik jis mums, pavyzdžiui, parodė čia, kai mano akys stebinčia mūsų veiksmus. Taip pat girdėjau, kad ši vieta ir būtent ši ekskursija yra tobula paukščių stebėtojams, nes kad būtent šioje saloje ir šioje vietoje galite pamatyti daugiau nei 148 paukščių rūšis. Didžiausia tikimybė pamatyti visus šiuos gyvūnus yra labai anksti ryte arba jau leidžiantis saulei. Jeigu keliaujate vienas, tai reikėtų žinoti, kad jie turi tiek vienvietės, tiek dvivietės kanojas, taigi jums tikrai nereikia rūpintis dėl to, kad šiai veiklai būtina susirasti kažkokį bendrą keleivį. Tikrai dauguma žmonių renkasi saulėlydžio turą, tai jūs nebūsite tas vienintelis, tiesiog atvykite prieš saulėlydį ir pamatysite, kad netgi bus susidariusi grupė, į kurią jūs tikrai lengvai pridės. Ir apskritai, jeigu keliaujate vieni, tiesiog mažiau jaudinkite. Svarbiausia nesėdėti užsidarius savo kambaryje, o tiesiog eiti, nežinau, ieškoti kažkokių veiklų, o ir veiklose savaime suprantama, kad automatiškai atsiras bendraminčiai, su kuriais jūs galėsite lengvai susibendrauti. Vakarieniaudavom kaip ir visada viename iš mūsų atrastų šeimos restoranėlių. Deja, turiu pasakyti, kad Nikaragvos virtuvė nėra mano pati mėgstamiausia, bet, ką padarysi, ne viskas gali patikti vienoje šalyje. Kadangi tai yra sala, reikia nusiteikti, kad kainos joje yra didesnės, tai tokia lėkštė gali kainuoti apie $5 ar $6. O mes šiaip visą laiką valgydavome vienoje kavinėje prie pat kelio pas šeimą, su kurios vaikais žaisdavom Uno, kol jie mums ruošdavo maistą. Jei atvirai, tai net šiek tiek nuliūdau, kad tenka palikti šią salą, nes man čia tikrai labai patiko ir 4 dienų manau, kad pilnai užteko. Kadangi dar kelios merginos nusprendė palikti Ometepę salą tą pačią dieną, tai mes pasidalinome taksi kainą ir keliavome į uostą. Ko aš nežinojau, kad pasirodo Ometepėje yra net 2 uostai. Nelabai jie kuom skiriasi ir kaina nelabai kuom skiriasi, bet tik tiek, kad šitas buvo žymiai mažiau užimtesnis ir čia aš jau pagaliau sumokėjau tą normalią kainą už bilietą, tai $1 ar $2. Na, čia mūsų ir vėl laukia valandos ar pusantros valandos kelionė atgal į St. George uostą. Ko dar nepaminėjau, kad aš keliauju ne sezono metu, tai yra Liepos mėnesį, tačiau jeigu jūs keliaujate piko metu, tai gruodį kovą, geriau atvykite žymiai anksčiau, nes keltai būna perpildyti.
Kaip visą laiką, žiauriai malonu, kad stebite, žiūrite, komentuojate, laikinate ir taip toliau ir panašiai. Visada kviečiu užsukti į mano Instagramo puslapį, kur dar smulkiau pasakoju apie visas savo keliones ir nežinau, darykit ką norit, galit pasiekt, galit nepasiekt, galit toliau kažkaip palaikyti mane. Taip pat kvieščiau visai padovanoti kavos puodelį per Buy Me a Coffee. O jeigu dar lieka kažkokių klausimų, visą laiką galite arba siųsti man privačią žinutę, arba tiesiog klausti komentaruose, nes tikrai visiems atsakau. Tai ačiū, kad žiūrite dar kartelį ir tikiuosi, kad laukiate mano būsimų vlogų. Ir jo, tikiuosi nepradingsiu dabar vėl pusei metų. Nepažadu, bet visko gali būti. Ate!